sakė, aš esu Rasta. Labą dieną, Tūras. Sakykit, ką jūs esu. Elektroninė prie parduotuvę atstovauju. Prašom LT ir ausinės.lt. Specializuota elektroninė parduotuvė ausinėms. Aš norėčiau sužinoti, kokie buvo jūsų lūkesčiai, kai jūs būtent čia pas mus rengėte. Sužinoti kažką naujo, sutikti tokių kaip ir bendraminčių ir lūkesčiai iš tikrųjų buvo patenkinti pilnai. Sakykit, o kaip apskritai, kokia yra jūsų nuomonė apie tos elektroninės komercijos plėtrą Lietuvoje? Galiu pasakyti pagal save, kad jaučiu didelį potencialą iš tikrųjų augti, nes kasmet auga įmonė po 150–200%. Tai matomai, kad tendencijos yra gerėjančios. Jūs kalbat apie savo įmonę, kitas turbūt tą patį jaučia. Ir koks pagrindinis veiksnys, kuris skatina tą augimą? Tai vat, kaip šnekėjo paskutinis pranešėjas, tai labai pristatymas palengvėjo, pristatymo sąlygos per vieną dieną galima, tiekėjai susitvarkė, ta prasme, didmenininkai, pasidarė paprastas labai logistika, iš tikrųjų stipriai gyvina tą prekybą. Jeigu stabdo, kas tada stabdo? Didmenininkai stabdo dažniausiai dėl nekokybiškai pateiktų, sakykim, kartais likučių priekių arba blogų aprašymų, kad reikalingas papildomas personalas smulkioms įmonėms, kad prekia padaryti patrauklesnė internetiniai erdvėjai. Nu, ta prasme, tokios stabdymas toks ir yra. Iš jų pusės nekokybiškas aprašymas priekių. Supratau, gal turit nuomonę, kas labiausiai patiko iš pristatančiųjų? Viską žiūrėjau patiko. Šiaip mokėjimai LT labai nustebino iš tikrųjų savo tokių didelių žingsnių lankstumo savo pagerinimo nuo šių metų pradžios, kaip girdėjot. Tai jie turbūt labiausiai nustebino. Supratau. Tai ačiū tada labai jums, tai kad pasidalinant savo nuomonę. Ačiū jums ir jūs viską.